Sveiki, šiandien esate Eli šokoladinės svečiuose ir aš jums šiandieną parodysiu būtent ką mes siūlome vestuvėms, vestuvių saldumynams, vestuvių tortui ir būtent kokį mes rengiame tortų šou vestuvių progą. Ir aišku, papasakosiu, kokias tendencijos, kokios mados vyrauja pasaulyje, ypač Belgijoje, Prancūzijoje bei Ispanijoje. Su kuo man vestuvės atsijuojasi pirmiausia, tai rimtas balius, kuris trunka kelias dienas ir būna labai linksma. Aišku, pasiruošimas iki to irgi būna tikrai įdomus, bet jeigu aš dalyvauju kaip svečias, bet jeigu aš dalyvauju kaip gamintojas, tarkim, torto, pačių vestuvių anksčiau darydavom su kolega Martynu visą vakarienę ir visą, kaip sakyti, tą šventę ruošdavom, tai asociacija tai su daug darbo, galiu pasakyti kiek. Labai dažnai užduodamas klausimas, kodėl aš nukrypau būtent į konditeriją, o ne į kulinariją, aš labai paprastai atsakau, kad visi gerai žinote Martyną, stebuklų restoraną, jisai man yra pats geriausias šefas Lietuvoje ir jisai yra geras mano draugas ir su juo konkuruot kažkaip nelabai norėjasi, tai dėl to norėtųsi ir kažkokie kitoje srityje būtų geriausia, tai va, dėl to. Ar aš pats mėgstu saldumynus, tai be abejo, tai yra malonumas, tai yra gera emocija ir jeigu paklausimėt, kiek aš jo suvalgau, taip, aš pasakysiu, tikrai nedaug suvalgau, bet kiekvieną rytą ateinu, padarau čeką, kaip sakoma, ką mes vakar paruošėm, tą šiandieną turiu ryte būtent paragauti. Makarūnsai yra po pusę tik tai atkandami, siūlomi kitiems, bet niekas neima tos puselės. Tai čekas yra vykdomas kiekvieną rytą prieš išvežimą prekių, prieš pagaminimą, tarkim, pačių saldainių. Tai va tiek turbūt ir ragauju. Šiuo metu mano pats mėgstamiausias saldumynas, tai pačio, aišku, gamintas, su belgais išdirbtas receptas, tai yra pistacijų desertas, toks pistacijų kremas su juodaisiais serbentais. Nors ir dirbdamas kulinaru, dažniausiai žinių sėmiausi iš užsienio literatūros, viskas, aišku, dabar turbūt yra internete, bet pačių geriausių restoranų knygos visos puikuojasi mano lentynoje. Daliname su šefai, su pačiu Martynu atsisiunčiam kažką, tai analizuojam, diskutuojam, tai toksai būtų kaip o žinių kelimas, pats savęs tobulinimas. Aišku, dabar, kaip aš pradėjau dirbti su šokoladu, su konditerija,
kelis kartus per metus važiuoju į pačią Belgiją su prancūzais, su belgišku šokoladu, kurį aš atstovauju. Iš jų labai daug gaunu receptų, labai daug žinių, labai daug gerų kokybiškų produktų ir paaiškinimų, kaip su jais dirbti. O pats įkvėpimas tai yra tiesiog ryte atsikeli geros nuotaikos ir nori kažką tai tokio sukurti. Arba yra šiandieną kažkokia proga, artėja Valentinkė, artėja, tarkim, vasario 16, Kalėdos. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va, turbūt tos visos progos ir dažniausiai įkvėpia. Lygiai tas pats tas įkvėpimas turbūt ateina, kaip žmonėms nori pasiūlyti kažką tai naujo. Tai aš jau skaitau tai įkvėpimu gaminti vis kitą produktą. Meilė įkvėpia kitiems dalykams. Bet aišku, įtakos turi. Bet kokiu atveju, tai yra pozityvas, tai yra gera energija. Suvalgai šokoladą, gerą pasidaro, šalia mylima dama, moteris mano gyvenimo, kaip sakyti, palitovė. Tai šitie dalykai bet kokiu atveju įtakoja gamybą, nes čia kažkurią tą dieną labai paprastą variantą, paprastą, kaip sakyti, paprastą pavyzdį pasakysiu, kažkurią tą dieną mes dirbome dviese su Patricija ir taip susipykome, kad jai teko išvažiuoti namo ir pusę to, ką aš pagaminau, teko išmesti, nes kad tu su bloga emocija, lygiai tas pats kaip ir bet kur, ką darai su bloga emocija, ypač konditerija, tau reikia tikslumo, reikia meilės, reikia kruopštumo, reikia viso 120% atsidavimo savęs ir kada tavo pusė bent jau minčių yra, kodėl aš susipykau arba va ten man negerai padangą nuleido, tai iš karto gali net nedirbti ir nedaryti torto, nedaryti saldainį, nedaryti įdaro, nes tai tikrai yra praktiškai pusė išmetamo gaminio. Tai iš patirties pasakysiu. Taip, tikrai tenka labai dažnai bendrauti su konditeriais, su šokolado meistrais iš užsienio, ypač, kaip ir minėjau, iš Belgijos, iš Prancūzijos, iš būtent šokolado akademijų. Tai tikrai labai populiaru yra dabar gaminti su įvairiausiais pabarstukais, kaip aš vadinu, aukso dulkėmis, sidabro dulkėmis, perlais, valgomas auksas irgi. Patys desertai purškiami velvetu, tai yra šokoladas maišytas su kakavos masė arba tiesiog kakavos masė maišytas su dažais ir nupurškiami šalti gaminiai ir gaunasi toksai velvetas, galima pamatyti. Irgi, kas būtų keista, kaip būtų keista, paskutinį tokį labai nuostabų derinį valgiu, tai skrūdinti sūrus svogūnai su šokolado palkale. Ir jisai naudojamas, pavyzdžiui, dabar irgi siūloma ir restoranams prie vyno, prie balaus, kaip aperityvas, kaip digestyvas gali būti irgi. Tai bulvės šokolade jau tai turbūt seniai irgi žinomas dalykas, kuris yra daugam keistas, tai yra tiesiog traškučiai šokolade, tai irgi labai geras derinys. O šiaip tai, pas kaip šokoladas, jisai irgi darosi labai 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 daug ir plačiai naudojamas konditerijai, įvairiais būdais ir naudojant kartu su, tarkim, sakau, sūriais ingredientais. Kodėl kodėl jaunavedžiai dabar ieško netradicinių sprendimų, ypač kas liečia vestuvinius tortus? Aš manau, kad tai yra, čia asmeniškai mano nuomonė, manau, kad tai yra didelė šventė, tai yra dviejų žmonių sutuoktuvės, tai yra meilė pasakyta visuomeniai, draugams, vienas kitam, kas bažnyčiai tuokiasi taip Dievui. Ir norisi tą šventę prisiminti tikrai kaip neįlinę, kaip ne šakoti, kurį kiekvieną kartą maksimum užėjęs matai, ar ten kažkokį tai tortą, kuris irgi yra praktiškai vienodas visose šventėse. Tai turbūt dėl to aš rinkčiausi tikrai visiškai viską kitaip, tam, kad tikrai ta diena būtų mano prisiminimuose tokio kad grožio ir tokio nuostabumo, kad tikrai nuėjęs kitose vestuvėse, jo to nepamatyčiau, ką aš sukūriau pats savo vestuvėse. Kas yra tortų šou? Dažniausiai visi klausia, kas yra tortų šou. Tai yra mūsų paruoštas LED stalas, kuris mirkčioja, kuris žyba, kuris gali būti įvairiausiom projekcijom, gali būti tiesiog pagal tam tikras spalvas nustatytas stalas, ant kurio yra dėliojami tiesiog desertai, jaunieji arba užsakovai pasirinkę savo skonį, kurių yra keletas iš jų. Išsirinkus mes jos tiesiog atvažiuojame į vietą, pasistatome stalą, dėliojame muzikos metu viską ant stalo ir apipavidaliname įvairiausiais dalykais, dedame, piešiame tiksliau su natūraliom vaisių,
uogų tyrimis, dekoruojame įvairiausiais morengais, tai pistacijų, juodos arbatos, vaniliniais. Dar vienas geras šau elementas, tai yra tiesiog skistame azotame verdame irgi pagal pasirinktą skonį, verdame arba pasiflorų tyrės trupinius, kondensuotas pienas visiems, labai gerai žinomas ir iki kaip sakyti, tą vaikystę priminantis skonis. Tada pieniško šokolado, juodo šokolado gali būti tie trupiniai verdami ir dekoruojami paskui atleidimo metu pačios lėkštės. Kokius išskirtinius saldumynus? Aš manau, kad mūsų praktiškai visi saldumynai yra išskirtiniai. Dauguma ir dabar turbūt labai populiaru ir pas populiariausias, galiu pasakyti drąsiai, mūsų saldumynas tai yra makarons, prancūziški skanėstai, mes taip juos vardinam. Ir mes juos gaminame įvairiausių spalvų, tai yra didelė paletė, įvairiausių skonių irgi didelė paletė. Ir bei vestuvėms, bei krikštynoms, šiaip visokiausiam progom galima drąsiai pas mus sakinėti. Ir jie yra tikrai ganėtinai populiarūs ir turbūt jau nurunginėja ir jau nurungia tos visus cupcake'us, kurie yra naudojami prieš tai vestuvės ir krikštynose. Šiek tiek galiu istorijos papasakoti atsiradimą pačių makaronus, tai yra morengai, itališki morengai buvo maišyti su migdolų miltais, tai čia tai padarė prancūzai ir tiesiog ilgą laiką, nežinau, ten kelis šimtus metų jie pardavinėjo ir tiesiog pateikinėjo tiesiog kaip sausainukus vienapusius ir daugiau negu prieš, ne, mažiau negu prieš 200 metų prancūzų ir iki dabar gyvuojantis patisie, nu, kaip prasme, konditeriai, konditerijos, kaip sakyti, parduotuvėlė, konditerijos linija kažkokia tai, Le Notre, jie tiesiog paėmė ir tos du sausainius, kaip sakyti, sujungia, tai jūsų sujungimojo dalis, tai buvo arba džemas kažkoksai, tai arba šokoladinis ganaš dar vadinamas, tai yra grietinėlė ir šokoladas tirpintas, arba kiaušinio trinių padažo. Į tokia trumpa istorija. Ir iki šiol, aišku, jie yra dabar vadinami, tarkim, kuriuos aš kepu makaronsus, tai jie yra paryžietiški makaronsus kietos, jie visiškai lygus paviršius, be jokių, kaip aš vadinu, spenelių. Tiesiog visiškai lygus gražus paviršius. Ir, aišku, faktūra matosi pačių migdolų miltų ir jie tiesiog yra pertempami, nes yra labai daug skirtingų, yra amerikietiški, yra itališki, yra prancūziški, prancūziški ir itališkai skiriasi būtent pačių morengų, yra užplikamos morengas su sirupu arba tiesiog cukrus dedasi, čia galima pasakoti iki begalybės. Jeigu kalbant apie makaronus su skonius, tai patys populiariausi yra penki skoniai, kuriuos mes ir siūlome, ir jie buvo sukurti tam, kad įtikti kiekvienam skoniui, tai yra lazdynių riešutų, šokoladinis labai daug labai plačiai mėgiamas. Šokoladinis yra su 70% šokolado sukarčiuoju, 70% šokoladu. Tada karamelinis. Karamelinis, po karamelinio eina kavos ir pas turbūt populiariausias ir laurų skinantis, tai yra pasiflorinis. Aišku, jo išvaizda yra labai akį įtraukianti ir kada paragauja žmonės ir tai labai lieka sužavėti. Bet šiaip realiai, jie visi yra einami ir labai perkami ir labai vertinami, bet sakau, gal jeigu išskirčiau, tai būtent pasiflorinis. Jo, dar mes siūlome rankų darbo lollipop saldainius ir visi galvoja, kas lollipopsai. Kaip lollipopsai, tai čiupačiupsas, ant pagaliuko bumbuliukas, kurį galima tiesiog paprastai suvalgyti. Ir mūsų yra lollipopsai skis. Tiksliau, mūsų lollipopsai skiriasi nuo tų parduotuvėje, kurios galima įsigyti. Tai mūsų yra 100% šokoladiniai, jokie ne karameliniai, ne saldainio, kieto saldainio principų gaminami. Tiesiog yra šokoladinis kevalas, į kurį yra įpalamas arba išpricuojamas tam tikras įdaras, dedamas pagaliukas ir paskui į temperuotą šokoladą tiesiog mirkom ir apibarstome įvairiausiais prieskoniais. Tai tarkim, jeigu juodą šokoladą mes turėjome su lazdynų riešutų 100% lazdynų riešutų pasta, tai dekoruoti buvo liofilizuotomis avietėmis. Tarkim, balti lollipopsai tai buvo karamelizuotais ir lazdynų riešutais ir liofilizuotomis avietėmis dekoruoti. Patys turbūt mėgiamiausi krikštynų metu. Kas yra praliniai saldainiai, tai yra tiesiog dengti šokoladų saldainiai. Ar tai būtų formelėje pagaminta, ar tai būtų, kaip mes vadiname, dip arba mirkomi saldainiai, tai yra tiesiog
įdaras kietesnis negu į formelę pilamas, supjaustomas ir mirkomas į temperuotą jau paruoštą šokoladą ir apibarstomas kažkokiais apibarstukais, kaip tarkim šitas pavyzdys. O formelėse darome, tai vat, pavyzdžiui, tokie. Ir aš šokoladiniai naudoju magnetinių formų formeles, magnetinės formeles, tiksliau tariant, ir jos yra tokios keuros, jeigu matote. Spalvą aš išgaunu, tarkim, čia yra baltos spalvos lazinų riešutų skonio, tai tarkim, aš turiu tą keurąją formelę. Spalvą išgauti aš naudoju dažytą kakavos sviestų plėvelę tiesiog, kurią įdedu ant nugarinės dalies ir prispaudžiu viską metalinę plokštelę, kuri labai stipriai prilimpa. O sekantis mano žingsnis, tai aš tiesiog temperuotų šokoladų užpilu visą formelę. Iškratoma yra gerai su vibratoriumi, iškratomas gerai, kad visas oras, kad neliktų nei vieno oro burbuliuko paskui ant gaminio. Viskas yra išpilama iš formelės, gerai iškratoma, nuvaloma ir pastatome ant sviestinio popierio tiesiog atvėsti. Ir tai susidaro, tokiu principu susidaro kevaliukas šokoladinis, į kurį paskui išpricuojamas yra įdaras, atvėsinama viskas, atvėsinama tam, kad įdaras neišbėgtų vėl uždarant saldainius šokoladu ant viršaus. Pastatome iš šaldytuvo, kaip 50 minučių, kad visas šokoladas susikristalizuotų ir liktų tvirtas. Ir paskui tiesiog gražiai iškratome arba išimame iš formelės. Šiandieną Li šokoladinė siūlo būtent šitose formelėse gaminamus 5 skonius. Taip, 5 skoniai yra raudona, tai yra aviečių. Auksinė arba kaip medaus korys, jisai dažnai keičiamas yra tam, kad būtų linksmiau žmogų vieną kartą nusipirko, bet aišku, skonis yra visą laiką tas postai. Sūri karamelė, pasiflorai, čiobrelių skonis, mano mylimos moters pats skaniausias, ir lazinų riešutų. Tai va. Tai kas liečia būtent tokios formos, bet ateity paletė tikrai didės ir skonio bus daugiau. Bet jeigu šnekam, tarkim, apie kitų formų saldainius, kuriuos padaryti, tai priklauso vėlgi, ko žmonės nori. Jeigu užsakys pas mane tam tikrą kiekį, aš tikrai galiu pagal jų kažkokią tai filosofiją, pagal jų kažkokią tai temą sugalvoti įdarą, dekoraciją, papuošimą ir pateikimą. Tai čia va taip ir gimsta nauji produktai, galiu pasakyti. Labai džiaugiamės, kad mūsų dizaino pakuotės labai dažnai renkasi įvairių švenčių metu. Turime 3 dydžius, turime 5 saldainių dėžutę, turime 10 ir 15. Pagal užsakovą dažnai galima keisti spalvą, galima keisti logotipą, gali būti tiesiog jūsų inicialai, kažkokia tai frazė norima pasakyti. Ir jaunavedžiai, tarkim, tikrai renkasi kaip dovanėlė svečiam renkantiesiems, kaip kažkokius tai vaišės prie bažnyčios, prie šampano, prie kažkokio tai kito alkoholinio gėrimo arba prie šaltos arbatos. Jeigu jums patiko šis reportažas ir norite sužinoti daugiau informacijos apie Li šokoladinę, apie siūlomus produktus, tai yra konditerija, šokoladas, saldumynus, visą tai galite surasti naujame pavasarinėme vestuvių žurnale, kuris pasirodys kovo mėnesį. Iki. Sveiki, šiandieną esate Li šokoladinėje svečiuose. Sveiki, šiandieną svečiuose Li šokoladinėje. Neplaukštum. Sveiki, šiandieną esate. Esame. Ar esate? Sveiki, šiandien 2000 metų 14 proga. Įdomu tai. Manau, karstą darasi. Žinau. Sveiki, šiandieną svečiuose esate Li šokoladinėje. O čia dar ateina keli žmonės į svečius irgi. Sveiki, šiandieną esate Li šokoladinėje. Net ir dirbdamas. Neplauk. Dažniausiai žinių semiamės. Jeigu jums tinka, galite sutikti. Tai gerai, apie ką dabar? Nuo pradžių viską. Mūsų dizaino saldainių dėžutės tinkančios. Čia pabaliau. Nu, žinai, norėjau, kad būtų nesvaru. O blema, kai čia sudėtinga. Nu, gerai.
Žurnalas Vestuvės pavasaris, kuris pasirodys kovo.